Minėjot jūs dar vieną dalyką apie humoro tokią naudą kaip savironijos, tas savironijos momentas, kad jeigu iš tikrųjų mes kaip krikščionys ir ypatingai tie, kurie turi tam tikrą dvasinį autoritetą, neturi savironijos, tai yra tikrai labai blogai. Ne, ir humoras yra čia dovana. Kita pusė viso šito yra, dėl ko būdavo humoras ir kritikuojamas tiek filosofų, tiek teologų, kad jisai ir tai ypatingai eina tarsi tokio kaktomuša į artimo meilės principą. Jisai tarsi paniekina kitą žmogų, ypatingai sarkazmas, ko yra daug, irgi bent jau buvusiame jūsų darbe. Aš prisipažinsiu dabar, aš kadangi televizoriaus nežiūriu, tai aš net nelabai žinau, kaip kas atrodo, bet pasižiūrėjau, sakykime, senus filmukus iš radio šou dabar, aš nežinau, šiandien tikriausiai jau labai daug kas užpultų, jau ne krikščionis, bet nežinau, ar praeitų, man tai aišku juokinga, bet Ką tada darot su tuo momentu? Ar ne, kad yra tiesiog žmonių, kurie žiūrėdami jūs, pavyzdžiui, gali įsižeisti vienu ar kitu būdu. Ir kaip tai suderinama su artimo meilės principu? Tai, o kunigas, kuris kaupia kompiuteryje vaikų pornografiją, o kunigas, kuris pažeisdamas celibatą gyvena su moteriške arba su vyru, kunigas, kuris yra matininkas ir plėšikauja savo bažnyčioje, tai kaip ten jis? Tai kaip šitie vat, žmonės, jie nepaneigia, neįžeidžia artimo meilės su savo dviveidyste ar su dar kažko. Tai kiek mes turim gyvenimiškų situacijų, tai pamastykim pirmiausia apie save, kiek ar mes įžeidžiam ar neįžeidžiam. Ir kaip apie tai galima pasakyti? Jeigu tai pasakai su humoru, tai bažnyčia humoras nuo pat viduramžių, tamsiųjų viduramžių, per humorą galima sakyti ir gerai, ir Dantė, ir visi kiti atskleidė daug įvairiausių dalykų. Tai kaip mes galime atskleisti kažkokius piknaudžiavimus ir dar, tai kartais geras juokelis sudrebina pasaulį ir kartais to, ko tu negali pasakyti rimtai ir piktai, tu gali pasakyti juoko formą ir ta juoko forma kartais gali būti subtiliau ir suprantamiau pasakoma. Tai mes, kai sako, labai daug galvojame apie tai, kaip mes apie artimo meilį. Jeigu humore yra žmogus apšmeižiamas, tai ar pasišaipoma iš jo fizinių savybių, aš esu atsiprašęs. Aš sėki jaučiau sąžinės priekaištą, jokaudamas apie žmonės, iš kurių buvo šaipomas iš jų fizinio savybių, tai aš jų atsiprašiau. Aš suvokiau, kad aš blogai padariau ir paskambinau, kitu atveju nuėjau, kisiekį ir to žmogaus atsiprašiau ir tai buvo labai gražu, mes tiesiog apsikabinom kaip broliai. Ir tas pats kitas žmogus, nes mes vieną kartą, tai vienas kitą net galima sakyti žaidinėm, o gavosi taip, tai kad mes geriau laimėt broliam žinybėje. Tai vėl su to pačiu jautrumu, kad kartais ar nėra tai, kad mes su tą jautrumo kaukė labai užsidedame, kad čia vat neduok dieną, mes čia įžeisim, ką nors padarysim, nors kartais atrodo, kad su juo keliu čia įžeidžiam, o kiek mes gyvenime šiaip pridarom. Tai jeigu mes būtume krikščioniška visuomenė, tai mes šeroje gyventume, mes būtume meilės pavyzdys netikintiems žmonėms, visi norėtų prie mūsų jungtis, sakytų, jūs nuostabiai gyvenat, bet iš mūsų krikščionių pačių eina ir pyktis, ir agresija, ir puikybė, ir noras dominuoti, ir galios pozicija, tik to nematom, nes nu, mesgi tvirti, mes apginsim Dievo karalystę Tai tų karų yra pilna ir įvairiose srityse, ar tai būtų dabar kaip madinga yra šeimų klausimų pasisakyti, apie tie visi partnerystės įstatymai. Tai kartais kaip labai sunku yra surasti, kaip atrasti meilės kalbą šnekantis su savo oponentais, nes išsitraukti pagonišką ginklą tai yra labai lengva, tai išsitraukti žeberklą, kalaviją, kardą ir eini į pagonių areną, bet aš visada sakau, jeigu norit kauti su pagoniškais ginklais, tai būsi jūsų baladotas, apspjaudytas, numestas kampe ir dar visi rodys, kad pribaikiai. Tai va, tos meilės kalbos čia yra labai, labai didelis klausimas ir uždavinys. Ir kartais kaip musulmonai, daug kartų teko girdėti tokią frazę, kad musulmonai dažnai pasako apie mus krikščionis, kad sako, jūs krikščionis elementariai nedarote to, ką jūs tikite. Tai reiškia, jūs deklaruojat meilę, artimo meilę, bet iš jos labai nesijaučia. Tai
Gal dabar, jau dabar, kai anot Benedikto 16 krikščionybė yra tokia pašaukta ne į kiekybę, o kokybę, tai gal pagaliau ta meilė ir atsiranda, pagaliau jaučiasi, kad šventoji dvasia pradeda veikti bažnyčioje, veikti tarp žmonių. Nes jeigu mes imtume kultūrinę katalikybę ar kultūrinę krikščionybę, kur yra religinė dvasia, tu atlieki visus sakramentus, tiesiog religiniai dvasiai, tarsi kaip leisdamas vaikus pirmos komunijos, tu sakai, kad vaikus reikia sutvarkyti. Kunigai, amatininkai irgi reikia sutvarkyti, padaryti panašiai, bet nu, tie vaikai po pirmos komunijos kažkur dingsta. Tai yra didžiulė problema, kad kaip mums gyventi toje dvasioje, tai tad, kada jau pradedam ieškoti, kaip mums gyventi šventojoje dvasioje, prašyti jos malonės, prašyti, kad būtume geresni krikščionės, nes patys iš savęs nesugeba, tai tada gal atsiranda tas ir tikras gyvenimas, bet jeigu taip, tai mes sukaustyti baimę. Čia to neįžeisti, čia to padaryti, nu įžeidį, nu nuodėmę padarai, nu pajauti, kad tu padarai nuodėmę, nu eini atsiprašai, tai gal tiesiog ūkdomus pačius, kad mes ir tų nuodėmių nedarytume, ir tą kelią atrastume, tai mokomus tos išminties kažkokios pažinimo, nes kitu atveju, tai kas sėdėsi surakintas ir bijosi, taip ir bijosi išeiti, nes maža kas įsižeis, gal įsižeis tas žmogus, manau, kad čia tiesiog neišeitis.